Sveiki visi, su jumis čia aš iš Dark Voxels ir šiandien žaidžiame Gaia Eternal The Natural World arba kažkoks čia žaidimas, kurį radau. Tai bairis tame, kad mes grįžom dėl to, kad surinkom 100 subscriberių, kas yra daug ir matas, jūs nenustojat subscribint, nes kyla nors nebekeliau senai video. Ačiū jums labai už viską, ačiū už tą palaikymą. Ir dabar pradėsime tokie serijas kaip ką tik susikūrusių žaidimų apžvalga. Jums patiks, komentuokit, laikinkit, kelsiu daugiau, dabar bus tik apžvalga. Nebus jokių, bus tik vien serija, tai išbandom. Ir nepažadu kokybiško žaidimo. Gerai. Jei visų pirma, aš čia pirmą kartą ką tik prasisinčiau, tai nežinau, kas čia bus. O dieve, koks aš lėtas, kas čia vykst. Gal žolas. Gali šokt. Ai, gali bėgt su shift. Ši. Kažkoks klecks. Pasirenkam akmenų žuolos ir suprant, man akmenų reiks. Aš nesuprant, ką čia daryt reik. Aš kaip sakiau, tik pamačiu žaidimų ir prasisinčiau. Labai nesigilinu, kas čia per žaidims ar švys ir čia ką veikti. Gerai. Tokie pakeis dabar. Da fuk. Okei. I. Ne. Q, V, E. R, T. I, U, I. P, A, C, D, F. J, H, J, K, L, Z, X. Niekas nieko nedaro, ai plak. Ai. Gerai, bandom eit į mišką. Na, pusė velnė tik tie, kad reiktų bišdą pat pašveist. You can pick up small items. Šitą pat žinau. Ažuolas pasirenkam. Aš čia nesuprant, kas čia vyksta. O, basilis. Gerai, aiškis, aš galiu basilį dabar pasirinkt. Sudariau nuo vidutinę kokybę, bet tiek kažko debiškį lagin. Nors ką norėt mano, tas kompse jis apkrautis nuo projektų. Šitį nieką nematau. Thinking about, galvoju apie mažus medžius ir akmenis. O dieve, dieve. Sharp stone. Pasidarom kirvuką. O blin. Tik reiks, man atrodo, muzikytis pridėti, nes garso nevelnia čia nėra. Arba jis užsukts, nežinau. O velnis. Sudariau chatą. Bam.
Wellness. Iš tikrųjų statyti reikia man šit mechanik patink. Pasiimam. Dedam žuolą. Nors ar vieną žadimą normalus statymas bus. Spanuškinės tik statėms, kur tiesiog atrodo, kad atspausdin kyla žemės arba tiesiog kažkas panašus statybs į puft pasat atsiranda. Man tokia užkinės. O bral, medžiagą gavau. Šitą pasiimam. Da pagaliukų pasirenkam. Galvoj apie šakas ir medį. Lol. O vėlins, šiandien taip, kad man čia parad patik čits. Man čia džadims pradė patikti. Na, aišku, dar reikia daug poliruoti jį, bet patarčiau ir jums pasižiūrėti, bus tarp aprašymo visą informaciją, kur gaut šitą žadimą. Jis nemokamas, bet galit paremti. Aš paremiau, tai jeigu galit, jūs paremkit. Nes tikrai labai smagus žaidimas bent jau. O vėl nes aš galiu mėtit. Lol. Tik tiek, kad muzika reiks dadėti. Tokiu bus čia viskas smaga. Gerai. Vis tiek pastatysim chatą. Apa, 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 apa. Visu. O, vėlins. Per daug nes pasidariau. Labai suprant, ką čia daryti, nesvabu. Nu, da pakapuoja medžiai. Labai įdomu. Gerai, da kažką įdomus atrasiu, sugrįš. E arba I atidaro inventorą. Nu, šitą pat žinu. Nieko įdomus nerandu, net nežinau. Ar čia da kažką ieškot ar ne, bet net nežinau, kiek čia ir ta žaidimo. Nu, biškų pakirs medienos į... į... ieškus kažką. Gerai, dar reikia pakeliauti, pabandyti. Dieve, tie, kas čia vyksta. Lagina biškį. Kažkas čia nauja, banamai čia. Pasirinkam da vairių nesąmonių. O vėlnes.
Na, biški tuščia, tik tiek galiu pasakyti. Bet man patinka mechanika, kad čia reikia statyti viską į sugalvų tipo. Įrengs, kits nesąmonis. Aišku. Da, kas čia? Radau kviečių. Sako, čia gali spyglių vienas. Lol. Na, čia biš nesąmonė, nes šiaip tai žolos reikėtų, bet... Bet jeigu čia duodi iškart kviečių, nu, tai aš nieko prieš. Nieko naujo netrasiu, nieko naujo reiškia. Nėra bandoma įti, kas čia dabar. Kažkas čia liktais nauja matau. Bet nesu tikras. Jau čia paplodėms arba dykom. Vienas iš dviejų. Nu, nelabai įdomu žaidimas, bet... Nu, tiksliau įdomus, bet dar nepabaigtas, dar daug reikia darbo. Tai... Kaip sako, paremkite, jeigu galit. Parodėkit biškį tas mailas. Gali bus įdomesnis žaidimus po kiek laiko. O dieve, aš Jėzus. Iki man tos daiktus trinyt, kas čia. Aš man plūdariuoju. Gera, jeigu akmens plūdariuoju, tai čia jau reiškia užteks žaist. Nu, da šitą pamėginkim. Ai, galiu ginti, labai gerai. O tik... Gerai, dar. Tada aplankykim tą rūdą klecką į. Sakys čia, kad baigiam jau. Nes jau, kad čia dar per ankst pradėjau aprodyti. Dar čia nieko nėra. Nėra kas čia. O, vėlins atradau. Molę. Galvoju apie mūlį akmin į šakas. Jai, čiupil. Na da. Opa. Bandam da mūlę pakapstyti. O vėlims iš mūlę gali pasikapstyti. Aišku, kuo daugiau turės nesaunį savo inventorį, tuo
velnas. Kas per triobą. O velnas, čia jau rastų reikia. Aš žinau, man užteks to rastų. O gal? Nu, pamėginkim pastatyti chatą, nieko netiteks. Tikėkimės blogo. Gerai. Tikėjus užteks molė. Apa, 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 apa. O vilnes. Gerai, gerai. Ai, čia kažkas sustok dabar. Dabar reikia žolytis. Turėtume turėti chatą, kaip suprant. Arba da kažką reiks. Nelabai žinau, kaip čia veikia. Tik tiek užnės, kad rutuliuks patolin vaizdo, o ne scrollin. Užknės ieškoti, kur jis mygtuks. Kiek šitas žuolas reiks, aš nesuprantu. Da, molę reikia. Na, bandom. Na, man atrodo, čia man tą molę neužteks. What? If you grow food, they will come. Kas will come? Nu, tai pasiekim kviečiu, pažiūrėt, kas bus. Kad man atrodo, čia man neužteks tą molę. Pastatys chatą įsigrįžti. Tuoj. Pakalbėk su žmonėmis, kad pasidalinti informaciją. What? Man atrodo, kad čia kažką daugiau yra, negu aš čia manau. Tik tiek, kad molė nėra niekur. Kas per chuinia? O, gerai. Paskapstys tavo dačiai. Pabaigs chatą, arba kažkas įdomaus įvyks, sugrįši. Užsidirbk atradimų taškų, kalbant su žmonim arba išmokstant receptus. Kas per chuvį? Ne, čia vyksta, aš nebesuprantu. Labai dabar molę pasikapsta ir chuvėrins namo. Stie, kas per, kas čia vyksta. Neskaitant, kad resursai toli. Bent jau matęs hat karier. Nors jie gerai. Bliam, kad čia toli teka bėgti, kad molę atrasti. Čia biškai. Galėtų viskas būti arčiau. Stavo lakstyti tiek aiktanams. Išnaudok atradimų taškus išmokstant pastatų receptus. What? Lamba. O, mano hat. Pabaigt. Gali nors eiti vidun.
Zajebisi, negaliu vidų nuveikti. Ger. Man patinka. Reik dar nuo chatą pastatyti, nieko nebus. Panurkai ką paminint aš čia. Opa. I... O to, kas čia buvo, kad tik krito FPS, 15 FPS. Kažkas negerai. Kas negerai. Gerai. O, velnis, kviečiu turiu. Kažką bus galim su jais daryti, man įdomu. O, tiesiog turiu kviečiu. Tiesiog turiu kviečių. Eik, ko mano bus su jais daryt, man įdomu. Pastatęs pastatą pradėkit matyti medžiagų, kad pabaigt. Aišku. O tai ko daryt man su tais kviečiais, aš nesuprantu. Nu, pusę velnio žadynus, bet kada labai glumin man. Gerai, pabandyt tą na chatą pasatyti, paieškau da kažko. Gerai, sakė, tipa, galim bandyt naudot daiktus ant daiktų. Aišku, galim paspausti 10 prilytis mygtuką, kad pakeist, ką nori daryti. Aišku. Einu da bandyti kažką išrasti. Gerai, paspaudžiu escape. Ir kažkas čia yra. Bandom. What the fuck? Gerai. Labai sporta, kas čia buvo, bet nesvarbu. Manom spawn. What? Town. Nelabai suprantu, bet dar pamėginam. What the fuck? Gerai, man tenka. Lololololol.
Ir dabar nu kažką išsiaiškit toj. Ir toj grįž. Bandu. Reikia daug kažką pamėginti išsiaiškinti, nes suprant, kažką da galim daryti. Kažkas vyksta. Oba, padariau virvę. Reikia pamėginti dar kartą. Nebein, ai nebein, kaip padaryti. Na dešimt pasidaro, jei bus matyti. Cool. Na, nieko įdomesnį nebarandu. Kaip suprant, viską padariau, chatų pastačiau, ūkininkauti kaip suprant negalėm, nes... Nu, tai kviečius, aš kviečiu nieką. Nu, tar vieną discovery point, bet kad nieką nebegali daryti aš. Tai kaip sakiau, like, share ir subscribe. Susitiksim kitą kartą. Iki.